temą tęsime su prekybos įmonių asociacijos vadove Rūta Vainiene. Sveiki. Labadiena. Mes girdėjome ir restoranų, kavinių atstovą ir žmonės, kurie sako, kad iš esmės didelio labai pasikeitimo jie nepastebėjo per šį savaitgalį. O kaip jūs, prekybininkai, ką jie sako, ar bendrai Lietuvos mastu pastebi daugiau žmonių buvo šį savaitgalį prekybos centruose? Na, prekybininkai pastebėjo vien dėl to, kad jiems darbuotojus galėjo jie nukreipti dirbti prasmingo darbo vietoj to beprasmio galimybių paso tikrinimo, tokio neproduktyvaus, nenašaus, pridėtinės vertės nekuriančio darbo. Tai čia toks rimtas pastebėjimas, kad iš tikrųjų nusijėmė didelė dalis įpareigojimų. Ir taip, prekybininkai pajuto srauto korekcijas, bet taip ir vadinam turbūt jos korekcijom, nebuvo tai kažkoks tai smarkus, didelis išaugimas ar kažkoks atsistatymas iki pandeminio lygio, tikrai buvo srautai, kaip sako, didesni, skirtingose parduotuvėse skirtingai, kai kuriuose parduotuvėse per dieną ten nu, turbūt jau daugiausia 30% augimas srauto buvo. Žodžiu, patenkinti, nes tikrai yra daugiau žmonių, bet ne taip, kad jie ten kažkaip jau sustovėtų eilėse prie įėjimo dėl ribojimo 15 kvadratinių metrų. Žodžiu, buvo viskas sklandžiai, tvarkingai ir pagaliau na, sugrįžta žmonės į didžiasias parduotuvės, kur jiems šiaip jau ir yra saugiau, nes ten yra erdviau. Nes galimybių pasas buvo tikrai iškreipęs šitus srautus būtent pagal parduotuvių dydį. Tai kaip suprantu, iš jūsų kažkokių problemų būtent dėl tų 15 kvadratinių metrų užtikrinimo arba kitu atveju tiesiog vieno žmogaus tik aptarnavimo vienu metu neiškilo. Iš esmės, na jūs ir prieš įsigaliojančiam reikalavimui sakėt, kad pritarė prekybininkai jam, tai dabar po šio savaitgalio kažkokių papildomų bėdų dėl to neiškilo? Ne, neiškilo. Iš tikrųjų, tas kvadratinių metrų nustatymas vienam pirkėjui, tai yra geroji praktika, europinė praktika, jo logika labai aiški, įgyvendinimas palyginus paprastas, lyginant su galimybių pasu. Mes suprantam tokį reguliavimą ir tas 15 kvadratinių metrų yra logiškas, nes skaičiuojant 2 metrų atstumą į visas pusės, na, būtų 16 kvadratinių metrų. Bet tai yra tokia logika šitos kvadratūros. Manome, kad geras sprendimas ir tikimės, kad ir jo kažkada nereikės, kad nusilenks banga, jeigu nebus kitokio atmainų ar dar kažkokiu tai netikėtai pandemijos kažkokiu viražu, tai nebereikės ir šito ribojimo, galės nusimti iškabinimus kiekvienu metu gali būti parduotuvėse. Bet taip, iš tikrųjų, viskas gerai su tokiu reguliavimu yra. Jūs minit, kad pagaliau darbuotojai gali nebegalimybių pasą tikrinto kitomis veiklomis užsiimti, bet ar netapo tada sudėtingiau kitką užtikrinti kitus reikalavimus, pavyzdžiui, žmonių kaukių dėvėjimo, nes dabar, pavyzdžiui, prie parduotuvės įėjimo stovinti žmogus galėdavo gal iš karto ir užtikrinti, kad žmogus, jeigu jis, pavyzdžiui, nedėvi kaukės, kad jis neitų į tą parduotuvę, kad jam negalima ten užeiti, ar dabar dėl to neiškilo papildomų problemų? Ne, nesakė, kad kažkokios būtų papildomos problemos, matot, kaukės jau labai seniai ir jas reikia užtikrinti jų dėvėjimą ne tik įėjimo metu, bet ir visą laiką būnant prekybos vietoje, tai tą tokį paskatinimą teisingai, taisyklingai dėvėti kaukę, tai atlieka ne tik tai apsaugos darbuotojai, kurie prie durų stovi, bet ir patys konsultantai, kasininkai, na, tai yra visi žmonės prisideda prie to, tai tikrai nebuvo iš sudėtingiausių dalykų. Jau kažkaip tai net tiek daug ir tų konfliktų tokių girdime. Žmonės ir medicininės kaukės dėvi ir tikrai jau turbūt kažkaip tai išmoko ir keičia, net atrodo, ką kalbėt, prekybininkai dalina prie įėjimo, dauguma prekybininkų duoda nemokamai, tai žmonės gal tikrai mėliau ir pasikeičia ir nieko nesakė. Bet matot, 2 dienos, dar tik tai savaitgalio dienos, dar bus darbo dienos, tai prekybininkams paprastai reikia kokios savaitės, kad jie pasakytų, kokia buvo įtaka. Taip yra juokaujančių, kad galbūt ne tiek daug antplūdžio buvo prekybos centruose ir todėl, kad labai nemažai žmonių į Lenkiją išvyko, kur pridėtinės vertės mokestis maistui yra laikinai panaikintas. Matėme ir žinių įvairiuose reportažuose, kiek lietuvių tenai yra Lenkijoje, būtent apsiperkančių. Kaip jūs šitą reiškinį matot?
Na taip, dar viena skaudi tema prekybininkams. Konkurencijos skirtingos sąlygos tarp kaimininių valstybių, skirtingas mokestinis režimas. Taip, sako, pasienio prekybininkai sako, kad pas juos buvo srauto, jie jautė srauto sumažėjimą. Tai dažniausiai yra maisto prekių parduotuvės, tos, kurios neturėjo galimybių paso įtakos, nes buvo mažesnės negu 1,5 tūkstančio kvadratinių metrų, tai jos labai gali tiksliai pasakyti, kad būtent čia dėl Lenkijos. Nes lygina su praeitą savaitę, praeitų savaitgaliu ir gali palyginti objektyviai, nes matote, čia kitose parduotuvėse tai vienas pliusas, vienas minusas, nuimtas galimybių pasas, bet Lenkai įsivedė, tiksliau panaikino pridėtinės vertės mokestį maisto produktams. Tai taip, yra skaudi tema, dar plius degalų faktorius, na, žiūrės, stebės, matomai dėl Lenkijos, tai gal kokio ir mėnesio reikės. Prekybininkai nesnaudžiama, jie ir patys žiūri derasi, taiko nuolaidas, papildomas akcijas, girdim iš pačių prekybininkų, kas kokių veiksmų imasi, bet taip, tai yra skaudi tema, dėja sprendimai ten sudėtingesni. Jeigu dėl galimybių paso, tai buvo tikrai mūsų lietuviškas sprendimas, jį galima įdėti, išimti, pakeisti logiškesnių reguliavimų, tai su Lenkija reikalai nėra paprasti ir jie nėra paprasti jau seniai. Lenkija su 5% maistui tarifų PVM jau seniai gyvena ir tas 16% punktų skirtumas visą laiką buvo skaudus ir dėl to, bet dar dėl Lenkijos rinkos dydžio. Na taip, bet žmonės, na ką, jeigu jie gali nuvažiuoti apsipirkti, tai turbūt skaičiuoja ir džiaugiasi tuo. Tai čia ne tiek priekaištai žmonėms, kad jie tenais važiuoja ir perka, viskas yra suprantama, kiek šiaip tokia nedėkinga situacija šiuo atveju. Ačiū Jums. Prekybos įmonių asociacijos vadovė Ruta Vainienė buvo su mumis. Apžvelgėme prekybos centrų situaciją, kai galimybių pasas šį savaitgalį panaikintas, bet nemažai žmonių, kaip girdėjome, į Lenkiją išvyko apsipirkti ir tai taip pat prekybininkams yra nemažas galvos skausmas.